Sveiki, aš Evaldas Šaulys. Labas, Žiūgas Slavinskas. Ir čia Šlagerių dvikova. 6-9, velniškas greitis, ar kaip? Super, vienas nulis. 8 kambarys. Ieškau. Tu negausi tų 2 taškų. Gerai, gerai. Šiuo viskas iš šiuo. 2-0. Šitą vis sunkesnį. Bėgi, bį. Keitimą. Nu? Ne, pasakyk. Stasys Povilaitis. Tikrai nežinau? Dabar jau žinau. Vaidas Bamila. Pakelė ranką ir tada ir... Aš jau pasiduosiu. Aš dar atsisuku, paklausiu gal. Aš nežinau, nevienos dienos. Blamba. Padėjo? Taja. Nepakelė rankos, nepakelė rankos. Buvo taja. Norėjau skaičiuoti, aš galvau, kad jis man. Bernužėliai. Ne. Aš kokie. Lietuvaičiai. Lietuvaičiai. Tu dar palau. Putkutė? Giordano. 7-1. Lama, už turi yra gerai šitas. Kokia gėda. Gytis Paškevičius. Taigi sakėjai tavo. Vienas iš dviejų žinoma atlikėjų paleido. Pabrėt, žinoma, bet tai nusai. Ir paleido į tą tašką. Tai viskas, iš to ne vienas, vienos nesakėt. Buvo malonu.